Daug metų kaupas nebeaukoja dievams. Jūs paniekinot dievų pagalbą, jūs apėmė godulys. Jūs imate nieko neduodami ir nėra dievų užtarimo jums. Pranašystė pildosi, didžioji kova artėja. Ugnies milžinas pradėjo 3 pabaisas ir dabar jis vadinamas 3 pabaisų tėvu. Viena pabaisa gyvatė, kuri išplauks iš jūrų ir ės visus, kas gyvas jūrose, ir didės, ir augs, ir apjuos pasaulį. Kartu augs pabaisų kareivyje ir nebus lygių jos galiai jūrose. Kita pabaisa bus vilkas savo gobšumu lenkiantis gyvatę. Augs jis kartu su jo šunų ruja ir nebus pančių sulaikančių vilką. Ir nebus tokio draugo, kuriam vilkas nenukastų jį maitinančios rankos. Trečia pabaisa mirties šeimininkė, grobsianti visus mirštančius nemūšio lauke. Ji trokš būti didžiausia už visus ir apetitas jos bus beribys. Iš viso pasaulio nusidrieks į jos karalystę mirties keliai ir jai bus atiduoti visi raktai nuo visų mirusiųjų pasaulių. Ugnies milžinas trokšta ne tik būti lygus dievams, jis įsigeitė pranokti visus, pagrobti saulės skaistybę, nors jis buvo sukaustytas, bet geležis jau nebelaiko ir milžinas laisvėje. Jis sieks būti vieninteliu dievu ir kausis klasta ir ugnimi. Aš mačiau, kaip milžinas palėtė brolių akis ir įdėjo į jų rankas ginklus. Brolis atiduos mirčiai brolį, tėvas savo vaiką, vaikai sukils prieš gimdytojus ir atiduos juos mirčiai. Gentis tos prieš gentį apsišaukėlio saulės dievo vardu. Iš pietų ateis mirties kariai nešini saulės ženklais ir už saulę karštesniais kalavijais. Žemė drebės ir kauks ramybės medys. Kalavijai susimos medį, baltas išminties ereliais apleis medžio karūną ir šaknis graužiantis Libinas švęs pergalę, vaivorykštės tiltas sugrius. Vilkas pagrob saulės šviesą, jis pavadins save šviesa, jis pavadins save šventu, bet žemė apgaubs tamsa. Vien mėnuo dar ginsis nuo vilko šūnaujos, bet priešų bus per daug ir šunys prisijungs prie mirties karių. Tavo broliai susigundė milžino apžavais, jeigu jie negrįš į gintaro krantą, gintaro krantas ims slysti į nebūtį.